jeigu reikėtų rinktis automobilį, visiškai savęs neribojant, kokio tipo automobilį, kokį automobilį išsirinkti? Stengiuosi nebūti tas, kuris vaikosi ten tų visų madų, bet kažkaip vis tiek tas visas elektromobilių bumas ir tų hibridinių automobilių visa tendencija kažkaip irgi takoja, tai nežinau, elektromobilių gal dar šiek tiek anksti, nežinau, man atrodo, kad dar mažoka tos tų stotelių ir dar gal ta technologija galėtų pasivystyti, tai greičiausiai kažkokį hibridą ir, nežinau, stengiuosi, norisi ir vadinkim, pamandravoti rimt kažkokį dėl širdies automobilį, bet stengiuosi, kad nugalėtų praktiškumas ir tada žiūri, kad būtų galbūt kėbulas universalo, mažesnis variklis vėlgi. Mm. Tai, nežinau, markių turbūt neįvardinčiau. Ok, pakalbėkim apie eko automobilius. Taip. Jūsų manimu, kas apsprendžia tai, kad automobilis patenka į eko kategoriją? Na, tai turbūt tai, kiek jisai teršia gamtą, kiek jis palieka išorėje po savęs. Tai elektromobiliai turbūt mažiausiai tą daro, tai tikrai ekologiški. Na, ar tie hibridai ten, aš nežinau, kaip matuojama ten ta tarša. Esminis taršos rodiklis yra CO2. Jo, ir matuojamas ten CO2 anglies dvideginio gramai per kilometrą. Jūsų manimu, koks to rodiklio dydis turėtų būti, kad automobilis patektų į eko kategoriją? Absoliučiai skaičiais? Jo. Jezu, čia visiškai, ta prasme, galiu šauti, ten, nežinau. Šaukit. Gramais, kaip ten? Kilometrui. Kilometrui, kiek jis mes turi? Gramą. 10 gramų? 100? Neįsivizduoju. 100 geras labai rodiklis, 10 gramų labai sunkiai pasiekiamas. Kaip jūs manot, kokios spalvos yra CO2? Turėtų būti, kai nusėda, turėtų būti kažkas vis tiek juoda pilka, kažkokios turbūt dulkės. Nu, vis tiek į kažkokias dulkeles turbūt kristalizuojasi. Jeigu per filtrą surinktum, tai filtras turėtų būti juodas. Nuobodus atsakymas, o kaip? Nu, okei, ta prasme, CO2 yra dujos, tai jos nenusėda, išeina ir bespalvės ir pakvapės. Jo, bet nu, jeigu mes kalbėtume apie CO2, į ką jis išskaidosi, nu, tai taip, į anglį ir deguonį, jeigu išskaidyt. Nu, aš įsivaizdu. Kažkaip išfiltruot, tai taip, tai yra deguonės dalelės, suodžiai. Nu, bet aš įsivaizdau iš karto apie suodžius. O jo, jeigu tos CO2, tai turbūt, kad tiesiog jie išeina orą. Išsuktesnių klausimų. Kokiems skaniem dalykam naudojamas CO2 ar naudojamas kam nors skanaus? Čia irgi iš tų suktesnių. Bet su angliarūkščiu čia ten kaip panaši formulė, ar ne? Tiesiogiai. Čia tas... Ok. Tai, bijojau susimauti, bet tai čia... Jūsų atsakymas. Nu, sakykim. Kaip bet, manat? Bet pala, bet jeigu tada... Ne, bet čia tas pats, ar čia panašu? Čia yra pagal cheminę formulę tas pats. Tai tu teoriškai galėtum, nu, su galėtum tom dujom pritaisyti gazavimo aparatą prie duslintuvo ir gazuoti vandenį. Ok, čia įsilavinimas spragos, gerai, supratau. Bet atrodo nesusiję dalykai. Jo, bet ten iš to vamzdžio daug kitų dalykų. Tarkim, pats bjauriausias dalykas, nuo ko žmonės tiesiogiai miršta, yra... NOx, tai yra natrio oksidas. Ok. Tai yra tos dalelės, kurios sukelia plaučių vėžį tiesiogiai. Ok. Čia ne į temą, bet, jo, bet šiaip priimta. Anksčiau į NOxą dar niekas nekreipė dėmesio, kadangi akivaizdu yra CO2, tai visi euro reikalavimai buvo prasidėjo nuo CO2. Bet NOxą dabar irgi matuojame. Taip, ir dabar labai sugriežtino ir dėl to visiems labai daug problemų euro 6 pasiekti. Okay. Dėl to tas AdBlue atsiranda ir taip toliau, dėl NOx'o daugiau. Okay. Kiek automobilių jūsų manimų procentais naujų pagaminamų šiuo metu priklauso eko kategorijai? Tai čia kaip į... O eko iki 100? Iki 110. Vat pagal markės procentas ar pagal parduodamą? Ne, procento dalis pagal vat, naujų automobilių pagaminama per metus ten X kiekis. Kiek iš jų
ten 20 milijonų maždaug per metus pagaminama naujų automobilių pasaulyje. Kiek iš jų, koks procentas iš jų yra eko? Lema, ten žinau, kad Azijoje dar kažkaip tai ta tendencija atsilieka. Amerika. Nu, koks 20 procentų. Jūs optimistas. Dar mažiau. Ne, procentas. Iki procentų. Iki procentų. Jo. Okay. Tai čia... Taip, kad dar yra kur temtis. Rodo, kad tokia pati yra už... Matyt, mes gyvenam tam pasiturinčių europiečių burbule, kur europietiška aplinkui... rinka yra griežčiausia automobilė. Tai galima pasakyti, kad yra tokia, nu, mes labai, nu, va, skandinavai vadinkime, tvarkingi. Jie, aš bijau suklysti, Europos rinkoje yra truputį daugiau negu procentas jau. Ir jis sparčiai auga. Bet iš principo pasaulyje yra mažai. Tai dar čia apie automobilius jūsų procentą. Aš dar prisimenu, kai buvau Indijoje ir ten, nu, Tailandė neteko, bet irgi žinau tas pats tie visi tuktukai. Pakalbam apie elektromobilius. Taip. Jūs užsiminėte apie tai. Bet vidutinis statistinis naujas elektromobilis dabar pilnai pakrautais akumuliatoriais jūsų manimo, kiek galėtų kilometrų nuvažiuoti? Jo, man atrodo, buvo kažkada apie 400 km ir tada kritikavo tą atstumą, nes jis mažokas. Maskė dabar jau apie 500-600 sukasi. Žinoma, važiuojant tuo ramiu režimu. Nes čia vat girdėjau iš pažįstamų, kas turi Teslas, tai sakė, jeigu paspaudžia, tai ir nedavažiuoja iki pajūrio. Nu, prasideda sąnaudos. Tai sakykime 500-600. Vėl optimistas. Žiūrus. Maždaug, nu, 200. 200. Realus pravažiavimas toje. Nu, tai aš matyt tos gamyklinius, tas, kur rašo antraštėse. Bet šitas važiuoja berods 212. Bet jau čia mieste, kaip jau Zulini, nu, ar trasoj? Ne, ne, mieste. Mieste. Nu, tai kol kas jūs optimistiškai, bet targetas gamintojų yra pasiekti, kad elektromobilis pravažiuotų tiek pat, kiek tradiciniais degalais varomas automobilis, pilnais bakais. Tai yra 500-600 km. Kol kas tau nepavyksta pasiekti net Teslai. Tarkim, kuri deklaruoja, kad daug pravažiuoja. Bet man patiko Teslos požiūris, kad nu, tu gali didinti ten tą masę akumuliatoriaus ir ilginti tą pravažumą, bet galima kitą linkmę dirbti ir jie tenais per vieną iš jų ten tų pristatymų šou pademonstravo, kad vietoj to, vienas dalykas yra greitas krovimas, bet antras dalykas, kad privažiuoji ir tau sukeičia baterijas kažkaip. Ten jie demonstravo šiame ant scenos, kad privažiavo ir per dugną tau sukeitė baterijas. Tai realiai jie netgi darė tokį, ten video rodė, kaip jis pylėsi pilną baką, o tuo metu ant scenos sukeitė du kartus tą akumuliatorių, iškastu du kartus greičiau, tarsi pasikrovė pilnai. Ir jeigu šitą išspręstų, dalinimasi tą baterijų keitimą, tai tada ir tas atstumas netiek ir svarbus. Čia yra labai daug niuansų. Prieš berods 5 ar 7 metus Renault Izraelio rinkoj buvo pabandžiusi paleisti ar 200 elektromobilių su tokia technologija. Absoliučiai nepasiteisino. Matyt, nu įdomu, kodėl. Pirma, pardavinėjant tokius elektromobilius, formaliai baterijos priklausydavo gamintojai ir tu jas lizinguodavai. Ir tu ne tik nusipirki automobilį, bet dar vis tiek turi mokėti pastovę kažkokią nuomą už baterijas. Antra, baterijai nelygu. Tu gauni, atiduodi gerą, labai gerą bateriją ir gauni tiek nudroštą, su kuria nelabai daug turi, gali nuvažiuoti. Beje, kiek laiko reikėtų pakrauti greito krovimo stotelėje, užtruktų pakrauti elektromobilį iki 80%. Kiek jūsų manimų Lietuvoje yra elektromobilių krovimo stotelių? Visoje Lietuvoje? Žinoma, kažkur mačiau tą statistiką. 250. Jūs lygiai 10 kartų optimistiškesnis negu yra iš tikrųjų. 25. Sustokit, išlipsiu.
problemų, aiškiai, bet aš kažkaip, nes aš irgi, bet tai 25, tai čia... Tragiškai mažai, ne? Nu. Tai va, bet ir 400 elektromobilių Lietuvoje važinėja, kurie dalinasi 25 stotelės. Ne, nu aš čia šoviau dabar galvoju, tikrai nelogiška tokia. Bet nes man kažkaip šimtai buvo. Ką reikėtų pasiekti? Jūsų manimu, jeigu paimtumėm tos pačios klasės ir tos pačios komplektacijos naujo automobilį, eko ir ne eko automobilis, mhm. ar skiriasi jų kaina ir į kurią pusę, jeigu skiriasi? Manau, kad pigesni eko, nes man atrodo, Lietuvoje ketina gal jau ir įvedė ten tas lengvatas. Nu ir man atrodo, kad mažiau elektrinis automobilis turėtų būti pigiau pagaminti. Nu mažiau ten tų visų detalių, tai ir plus gamintojai labai nori irgi skatinti, tai aš manau, kad tikrai pigesnis būtų sprendimas. Jeigu ne kažkoks mandras, nu ten kaip būna visokie Lexusai ten su hibridinė komplektacija. O teisingas atsakymas? Brangesnis, sako. Vis dar brangesnis. Dėl technologinių dalykų. Vėl optimistas. Jo, bet jūs labai optimistiškas, labai geras požiūris į gyvenimą.